Sveiki. Šiandien laikas pasikalbėti, ar reikia naikinti vaiko teisų apsaugos tarnybą. Ir mūsų laidoje politologas, Vilniaus universiteto doktorantas, nacionalinio susivienimo pirmininko pavaduotojas Vytautas Sinica. Sveiki, gerbiamas Vytautai. Labadiena. Na, jūs paskelbėjote tokią, sakyčiau, gana drastišką idėją, kad net nereikia būtina naikinti vaiko teisų apsaugos tarnybą. Kodėl? Ar jau ten viskas taip blogai, kad reikia viską jau nugriauti ir kažką ant seno naują statyti? Matot, iš tikrųjų, būtent ant seno, ant to, kaip buvo iki 17 metų Dovilės Šakalienės ir Mykolo Majausko, sakyčiau, dviejų pagrindinių parlamentarų prastumtos reformos, ant to, kaip buvo iki tol, reikėtų statyti naują, geresnę, pataisytą vaiko teisų apsaugos sistemą. Nes kas dabar yra padaryta? Iki to laiko buvo viena sistema, kurios pajėgumai buvo nelabai dideli. Ji buvo pavaldi savivaldai, ji buvo neideologizuota arba bent jau mažiau ideologizuota. Dėl priežasčių įvairių, kurių dar gal prieisim paanalizuoti, ji buvo spaudžiama instituciškai kuo mažiau kištis. Ne tik, kad kištis su kokia nors pagalba, bet ir net tais atvejais, kurie po to virto skandalais, net tais atvejais, kada vaikam reikėjo pagalbos ir galbūt reikėjo atskirimo nuo šeimos, to nedaryti. Tokia buvo problema ankstesniai sistemai, bet tą problemą buvo galima išspręsti, pavadinkim taip, vadybiniais būdais arba finansavimu. O tada atėjo Dovilė Šakalienė su Mykolu Majausku ir daugybė nevyriausybinių organizacijų, kurios labai intensyviai, aktyviai, vienareikšmiškai stūmė tą idėją, jog reikia pakeisti smurto sampratą. Smurtą prieš vaikus reikia suprasti ne tik kaip fizinį smurtą, bet ir kaip psichologinis, emocinis, svarstyta, bet galų gale nepriimta, ekonominis, visoks kitoks, ir tada be abejo atverti begalinės faktiškai galimybės tiem tarnautojam, kurie užsima vaiko teisų apsaugą, interpretuoti, tai kur tas smurtas prasideda ir baigėsi. Na ir tas ir buvo padaryta, pasinaudojant 17 metų pradžioje mamos sugyventinio nužudyto 4-mečio Mato tragediją. Tai ta sistema, kurią sukūrė prieš dabar jau beveik 4 metus, ar ne, Seimas pasidavęs žiniasklaidos spaudimui ir tą nacionalinę instituciją, kuri buvo sukurta tai sistemai įgyvendinti, ją reikia naikinti. Bet tai nereiškia, kad reikia visiškai naikinti vaiko teisų apsaugą, reikia grįžti prie ankstesnės tvarkos ir ją patobulinti, nes ji buvo tobulintina, o dabartinė yra ydinga ideologiškai iš principo. Tai galim sakyti, kad šiuo metu ta vaiko teisų apsaugos sistema, jinai yra, na, ideologija. Taip, tai čia galima sakyti, reikia keisti ideologiją pačią, nes jinai jau tapusi ne kaip institucinė, ne kaip vaiko teisų apsaugo, bet kaip ideologija, ar ne? Taip, na, ji remiasi ideologija. Taip. Aišku, galima sakyti, kad visos institucijos, valstybė visada vienokiam ar kitokiam pažiūrom remiasi. Bet tas, sakykime, agresyvumas, atvirumas kažkokios pasaulėžiūros, jis būna skirtingo masto ir visada yra siektina, kad na, jis nebūtų didžiulio masto. Šiandien vaiko teisų apsaugos sistema yra labai atvira ir labai stipriai ideologizuota ir remiasi nuostata, kad vaikas yra atskiras nuo šeimos, yra vaiko teisės ir ne šeimos reikalas, valstybės reikalas jai užtikrinti. Čia buvo naujosios vadovės tos institucijos frazė, kad yra mūsų visų kolektyvinė atsakomybė, kiekvienas vaikas. Ir tai yra ne tik jos, tai nėra kažkokia leptelėta frazė, tai yra frazė, kuri kartojasi dokumentuose, kuri kartojasi rekomendacijose, tarptautinių organizacijų, nuo jungtinių tautų faktiškai priimtos konvencijos, dabar neprisiminsiu, susijusios su moterų apsauga nuo smurto, bet ir ten ta pati frazė kartojasi, kad visa visuomenė yra atsakinga už vaiką, už vaiko audimą, auklėjimą, taip toliau. Tai yra ideologinė nuostata. Labai grubiai tariant, tai yra komunistinė ideologinė nuostata. Leninas šitą tvarką įvedidėjo, Stalinas paradoksalu tą tvarką po to atšautė. Bet mes šiandien tą turim subtilesnėm formom, tarsi niekas nesutinka iš pat pradžių, kol neįsidilina į istoriją ir į faktus, kad tai yra sąsaja su bolševizmu, bet iš tikrųjų taip ir yra. Ir ta tokia bolševitinė nuostata, kad valstybė auklės vaikus, jinai šiandien grįžta paradoksaliai jau iš vakarų šalių į Lietuvą ir čia užsiima tėvų ir vaikų perauklėjimą. Tai kaip čia tada atsitiko tas ratas, kaip čia apsisuko, kad ta bolševikinė nuostata persikėlė į vakarus ir dabar pas mus vėl sugrįžta toksai ratas apsisukęs. Čia ilgai jūs gilų klausimą paklausėt. Aš pasistengsiu labai trumpai. Tarpukariu Vokietijoje ypač buvo tokia Frankfurto mokykla. Toks intelektualų ratelis,
kurie pagal tautybę buvo didžiąją dalimi žydai ir jie buvo priversti bėgti iš nacistinės Vokietijos ir jie pabėgo iš nacistinės Vokietijos į JAV. Jų ideologinė pasaulėžiūra buvo marksizmas, bet mintis, kad jį reikia atnaujinti, kad proletaro niekada darbininkai tos revoliucijos nepadarys ir komunizmo nepastatys, iš tikrųjų reikia laisvinti nedarbininkus į įvairias kultūrinės grupės. Reikia visus mus, visas įmanomas mažumas išlaisvinti iš normų, tradicijų, iš valstybės priespaudos, kaip jie tai vadino. Ir tas buvo pradėta daryti. Ir pradėta skaidyti tiek įmanoma visus įvairiausias mažumas, ir šiandien mes matom pasaulyje vis daugiau įvairiausių mažumų. Mažumos, kurios gal dar stebina Lietuvos visuomenę, vakaruose jau jos pradeda tarpusavėje skaidytis į dar mažesnės mažumas, pykstasi ten, sakykim, homoseksualų juodaodžiai jaučiasi diskriminuojami homoseksualų bendruomenė ir taip toliau. Tai yra vadinama tapatybių politika ir tai yra visuomenių skaldimų ir priešinimo tarpusavėje politika. Tai va šitą inteligentų grupę pabėgusi į Ameriką pokariu, Amerikoje, ypač tai prasidėjo Kolumbijos universitete, jie tapo labai labai įtakingi, tai pavadinkim laikmečio dvasia labai atitiko jų idėjas ir jie tas idėjas paskleidė, kaip ir visur, ties sakant, vertybiniai pokyčiai vyksta, jie paskleidė jas universitetuose, kur buvo ruošiami žurnalistai, politikai, teisininkai, ekonomistai, žodžiu, žmonės, kurie formuoja socialinės mūsų institucijas ar ne, ir valstybės kryptį. Ir po to atitinkamai tai buvo per, na, sakykim, maksimum 50 metų paskleista visose vakarų visuomenėse. Ir šiandien iš tų pačių vakarų visuomenių, konkrečiai šitas vaikų atiminėjimo, jeigu taip grubiai galima sakyti, modelis, jis atėjęs labiausiai, ko gero, į Lietuvą iš Norvegijos. Kodėl galima išskirti Norvegiją? Todėl, kad Norvegija labai stengiasi eksportuoti kaip savo gerąją patirtį šitą modelį. Buvo daug bendradarbiavimo su nevyriausybinėm organizacijomis, skaitant tą pačią Dovilę Šakalienę, per jos vadovautą Žmogaus teisų stebėjimo institutą, dalinami pinigai, vadinamoji EEA Grants programa, kuri tik tos ideologinės pakraipos nevyriausybinėms organizacijoms ir dalino pinigus. Tai va tas buvo daroma. Tai Norvegija briežtinai stengiasi pasiūlyti, suprask, kabutėse atsilikusioms vidurio Europos šalims šitą modelį, bet tas modelis jis yra sėkmingai, nu, vėl, kabutėse sėkmingai kurtas ir tiek Didžiojo Britanijoje, tiek Belgijoje ir visur ten yra skandalų šita vaikų atiminėjimo tema. Mhm. Tai, bet vis tik tai, aš suprantu, ten Šakalienė. Bet kaip Majauskas šitoj temoje atsirado? Na, tai Tėvynė sąjunga, konservatoriai, ir iš vis jie labai palaikė šitą projektą. Atrodytų, kad čia vertybės turėtų būti visai kitokios, priešingos. Matau, konkrečiai dėl Majausko, tai galima galvoti priežastis, ko ties nori, galva neįlysi, politikai pasirenka savo temas, kur jie nori akcentuotis ir būti matomi. Bet apskritai, kai jūs sakot, kad galbūt stebina, jog Tėvynė sąjunga pasirinko palaikyti tokį ideologinė pozicija, tai iš tikrųjų visiškai nebestebina ir nebeturi stebinti, nes jau vadovaujant Kubiliui, tai buvo į liberalizmą judanti politinė jėga, o pirmininku tapus Gabrieliui Landsbergiui tapo visiškai vienareikšmiškai tik liberalia politinė jėga, kurios rinkiminė strategija yra bandyti išsidėti ant dviejų kėdžių. Viena vertus pirmininkas ir jo 16 metų rinkimuose, sakyčiau, iškelti ir kartu su savimi Seimą atsivesti jaunieji politikai, kurie visi yra iš esmės tos pačios liberalios pasaulėžiūros. Jie sudaro apie trečdalį frakcijos, bet jie turi tą privilegiją, kad jie yra su pirmininku ir jie žino, kad jų stogas, pavadinkim, yra su jais. Tai yra viena kryptis, šita kryptis yra laiminti. Tuo tarpu yra kita kryptis, kuri dažniausiai siejama su krikdemais dar esančiais keliais Seime, kurie turi parodyti tradiciniam partijos rinkėjui, kuris nuo seno, nuo Vytauto Landsbergio laikų, dažnai kaip padėka už nepriklausomybę, kaip tie žmonės tą supranta, vis dar balsuoja už šitą partiją, tai tie konservatyvieji krikdemiški politikai turi vaidmenį užduoti parodyti, kad štai mes vis dar konservatyvi partija. Ir yra transliuojamos dvi žinutės ir iš esmės dvi tokios tarsi politikos. Pirmininkas ir jo jaunoji gvardija veikia į, kaip jie tikisi, liberalų jauną miesto elektoratą, o į tą seną elektoratą, kad jis niekur nenudreifuotų ir nedingtų, dirba šitie kiti krikdemiški, sakykim, politikai. Ir taip yra bandoma išlaikyti juos abu. Kol tai veikia, kadangi ypač atsitiko tai, kas atsitiko su liberalų sąjūdžiu 16 metais, ar ne, jie žlugo
laisvino, taip politologiškai kalbant, didelė dalis žmonių, kurie nebežinojo, už ką balsuoti ten dešinėje, liberalioje dešinėje, jie atiteko Tėvynės sąjungai ir tas Gabrieliaus Landsbergio toks vat, strategija, ji tarsi ir pasiteisino. 16 metais jį pasiteisino, jisai sugebėjo tą padaryti, tarsi ant dviejų kėdžių atsisėsti ir tai labai sustiprino jo pozicijas. Aha, veikia. Vadinasi, taip įmanoma, vadinasi, taip darom ir toliau. Ir dabar taip daro ir toliau. Ir mano galva labai tinka frazė tokio Alasdairo McIntyre'o pasakyta prieš keliasdešimt metų kanadiečių, jis yra filosofas politikos, jisai sako, šiuolaikiniai politikoje, tai čia šalto karo metais, šiuolaikiniai politikoje mes turim ginčius tik tai tarp radikalių liberalų, tiesiog liberalų ir nuosaikių liberalų. Ir iš tikrųjų taip ir vyksta. Ir tiek gaila, kad tą kartojo 16 metais šitą frazę, gal savai žodžiais Ramūnas Karbauskis, jis turėjo tą labai pakeisti, išjudinti šitą peklą, kuri vyko Lietuvoje, nes iš tikrųjų taip ir buvo. Aš sakyčiau, kad jis nesugebėjo tą padaryti, daug kur tiesiog ar ryšto, ar jėgų pritrūko, mandatų, dar kažko. Bet iš tikrųjų Lietuvoje taip ir buvo ir yra toliau. Yra socialdemokratai virtę tą moderniąją prasme, neomarksistais aš vadinčiau, kuriems jau rūpi nebe lygybė, progresiniai mokesčiai ir darbininkų kokios nors teisės, o mažumų teisės ir kaip čia tą tapatybę išskaidyti Lietuvą globaliam pasaulyje. Liberalai, kurie, na, su jais viskas aišku, ar ne, liberalai Lietuvos visuomenė yra suprantama sąvoka. Ir konservatoriai, kurie nebėra konservatoriai, kurie yra kažkas tarp to, tarp Palucko ir liberalizmo. Ir jų tų trijų diskusija, nors po trimis labai skirtingomis etiketėmis partinėmis, bet iš tikrųjų tai yra tos pačios pasaulėžiūros kažkokie niuansai, o principinių ginčių tarp jų nėra. Todėl yra nieko keisto, kad labai norėjo kartu būti koalicijoje 16 metais konservatoriais su liberalais. Nieko keisto ir dabar, kai kalba, kad galėtų būti Palucko ir Gabrieliaus Landsbergio koalicija, aš manau, kad tai yra labai reali perspektyva. Man asmeniškai su mano pažiūromis labai baisi perspektyva, bet reali. Tarp jų jokio principinio vertybinio ginčio nebėra. Buvo gal senojo kartojo Brazauskas prieš Landsbergį, bet tikrai nebėra naujojo kartojo Palucko prieš Landsbergį. Tai šitą mums teks ir greičiausiai skausmingai įsisamoninti Lietuvos gyvenime. Tai tada šitą dabartinis vadinamasis norvegiškasis tas vaiko teisės apsaugos modelis, tada galima gal tada prilyginti prie tos, ne prie liberaliosios politinės jėgos, kad yra jų atstovaujamas modelis. O taip, ar ne? Taip, tai yra toks, nestebina. Tai yra pats modelis, yra mišinys liberalizmo ir to naujo marksizmo. Viena vertus jisai žiūri į kiekvieną žmogų kaip į individą. Ar ne? Šeima nėra vienetas, kaip tradiciniai visuomeniai. Nėra šeimos kaip tokios, yra atskirai tėvai, kaip jie įsivaizduoja ypač šitame modelyje vyras, kuris smurtavo prieš žmoną ir prieš vaiką. Žmona, kuri gal smurtavo ir prieš vaiką. Visi visus vieną nuo kito reikia saugoti, nes visi galimai vienas kitam kelia grėsmę. Toks individualizuotas požiūris. Čia reiškiasi liberalizmas. Kita vertus, valstybė yra ta, kuri žino geriau, kuri gali auklėti, kuri turi kolektyvinę atsakomybę, valstybė turi vietoje šeimos užsiimti piliečių auklėjimu. Čia jau tas kolektyvistinis, marksistinis momentas. Tai va toks yra miksas, atleiskit man kalbininkai už žodį, liberalizmo ir komunizmo. Ir tas miksas yra būdingas šiandien tiek kairiosiam, tokiam kaip Palucko jėgom, tiek ir vakarų Europoje socialdemokratam vadinamiesiam, tiek ir tiem dažnai dar nominaliai konservatoriam, bet jie nebėra konservatoriai. Jie yra va toks irgi mišinys marksizmo naujojo kultūrinio ir liberalizmą. O pavadinimai eina sau. Tai o dabar, kuo tas modelis yra žalingas, pavyzdžiui, Lietuvai? Nes jūs tai esat konkrečiai prieš tą modelį ir buvo net dideli mitingai ir žmonės, nu, ten tikrai tūkstantiniai mitingai po to 17 metų priimto įstatymo, kai prasidėjo vaikų atėmimai. Net tai jau tūkstančiais buvo skaičiuojami vaikai atimti. Tai gal galėtume tada apibūdinti, kuo jis yra žalingas vat, Lietuvai kaip valstybei? Žinot, negali čia net išskirti Lietuvos. Tai šitas modelis eina prieš apskritai žmogaus ir visuomenės prigimtį. Visais laikais, ir tiesą sakant, beveik visose civilizacijose išsyrus labai archaiškas, mes sakytume, necivilizuotas bendruomenės, buvo suprantama, kad šeima, toks vat, vienetas iš tėvo, motinos ir vaikų, yra atitinkanti žmonių prigimtį, kad jie yra natūraliai linkia taip gyventi, kad tai yra geriausia aplinka vaikams atsirasti ir aukti, kad valstybė visada sakydavo ir mes 90-ais metais konstitucijoje rašėm, kad valstybė globoja šeimą, kad tai yra visuomenės pagrindas,
Kodėl? Todėl, kad tai yra geriausia vieta vaikams aukti. Valstybė negali to padaryti geriau. Valstybė priešingai ir ne tik Lietuva, o visos valstybės pripažįsta, kad už ją, už valstybę šeima geriau užaugins naujus piliečius. Tiek gerais piliečiais, tiek gerais žmonėmis, tiek su mokyklos pagalba ir kažko specialistais. Tai yra funkcija, kurią šeima geriausiai atlieka ir kad ta funkcija visiškai atitinka žmonių prigimtį. Ir dabar ateina modelis, kuris žmonių prigimčiai iš esmės prieštarauja. Tai valstybė kaip nukenčia, na, kaip bet koks mechanizmas, kuris turi veikti prieš. Įsivaizduotim krumpliaračius, kurie sukasi tokia kryptim, kurią jie negali suktis, jie negali taip veikti. Tai yra iš esmės iš apačių kylanti didžiulė socialinė problema. Ir čia nukenčia ne tiek valstybė, tiek konkretų žmonės, kurie ir sudaro tą valstybę. Čia problemos ašis yra žmonės. Žmonės, kurie dabar turi gyventi nuolatiniai baimėje, nes iš tikrųjų yra sukurta baimės atmosfera. Pats įstatymas tai yra dar tik pusė problemos, bet kita pusė problemos yra tais pačiais 17 metais pradėta kurti, kad skatinami žmonės skūsti. Aišku, nieks nesako, kad skūstit, sako, būkite atsakingas, nebūkite abejingas, skūstit. Ir dabar štai vėl atėjo pasakyti, pristatyti savo pažiūrės, gal viziją, naujoji direktorė tos tarnybos, kurią aš sakau, kad yra būtina naikinti. Ir jinai sako, jeigu girdit, kad už sienos verkia vaikas, tai nueikit paskambinti į duris, paklausint, gal ko nors padėti. Na, tas ko nors padėti, tai labai naiviai skamba, aš nežinau, kaip čia, kas kiek nori tiek tikėkit, bet pati idėja, kad jeigu vaikas verkia, tai galbūt yra kažkas nenormalaus. Gal reikia įsikišti, ar ne? Na, daugumai tėvų, kiek susiduriu nepriklausomai nuo amžiaus, nepriklausomai nuo to, kur jie gyvena, kaip jie išsilavinę, yra aišku, kad mažo vaiko verksmas yra normalus dalykas. Kad yra keista, jeigu, tarkim, visą savaitę vaikas neverkia, va tada reikia eiti ir paskambinti duris, ar ne? Čia šiuo atveju yra sakoma, jeigu vaikas verkia, galbūt kažkas negerai. Galbūt reikia pasiūlyti pagalbą, aš netikiu, kad pasiūlyti pagalbą, galbūt reikia patikrinti, norėtų pasakyti, patikrinti, kaip ten ta šeima gyvena, ar viskas gerai, ar tėtis nedirtas, ar mama nesukočėlo, ar dar kažkas. Tai šitas požiūris kišimuose, jis yra nuolatinės baimės atmosferos kūrimas. O dar vienas dalykas žmonių prigimtyje yra, nors tas labiau ekonomikoje pasimato, bet labai ir čia jaučiasi, žmogus labiausiai iš visų dalykų vertina saugumą ir stabilumą. Atkreipkim dėmesį toj pačioj ekonomikoje, jeigu žmonės gali rinktis tarp, sakykim, privačiame sektoriuje galimybių uždirbti daugiau, bet visiško nestabilumo, kur tu gali kitą dieną gal bankrutuoti ir atsidurt gatvėj, ir galimybių turėti fiksuotas pajamas galbūt mažesnės, daugybė tyrimų rodo, žmonės dažniausiai rinksis fiksuotas ir mažesnės. Nes jie nori būti saugus, jie nori galėti planuoti savo ateitį, jie nori žinoti, jeigu aš susilauksiu kažkokių vaikų, kaip tie vaikai gyvens, ką aš jiems galėsiu duoti, ko negalėsiu, jeigu aš imu paskolą, tiek aš ją galėsiu, mokėti negalėsiu. Žmonėms yra svarbu galėti planuoti savo ateitį ir būti saugiems dėl to status quo, dėl to, kaip yra dabar, kad aš to dabar neprarasiu. Šita sistema, jinai kerta būtent per šitą pamatinį žmonių poreikį būti ramiems dėl savo to, kas aš esu, to, su kuo aš esu ir kaip aš gyvenu. Nes šiaip jau žmonėm natūraliai nėra, žmonės nesuvokia savo šeimos kaip kažko atsieto nuo jų. Čia aš, čia mano ten žmona, čia mano vaikai, jie yra atskiri. Mes kartu, mes planuojam savo ateitį, aš už juos atsakau, jie už mane atsako, ne visa visuomenė už mus atsako. Ir kada institucijos iš viršaus pradeda įstatymų ir medijų pagalba elgtis taip, tarsi mes atskiri ir mus galime bet kada išardyti, tai yra įtampos, nesaugumo ir baimės atmosfera. Ir iš tikrųjų, aš žinau, yra nemažai žmonių visuomenėje, ypač jaunų žmonių, tam Vilniaus burbule, tai pavadinkim, kurie nejaučia baimės ir net netiki, kad tokia problema yra, bet faktas, kad netiki tol, kol kas nors jų aplinkoje nesusiduria. Na, kai susiduria, požiūris pasikeičia 180 laipsnių. Ir tada jau pats savim stebėsi, kaip tu netikėjai, kad tokia problema egzistuoja. Šitoje temoje, na, tokia kaip vienu momentu, tokia kaip, na, kaip pavyzdys, buvo Lenkija, kadangi ji būtent suteikdavo net politinį prieglobstį toms šeimoms, kurios pasigrobdavo vaikus, kur buvo atimti, vai norėdavo atimti, ir tenai buvo ant atimimo ribos iš Norvegijos, pabėgdavo į Lenkiją ir Lenkija saugodavo tas šeimas. Tai gal galėtumėt palyginti situaciją truputį ir kokia ten vaiko teisė apsaugos ta sistema Lenkijoje. Nes mums tai buvo, kaip žinot, kaip, na, kaip kokia kelrodė žvigždė, kad va, žiūrėkit, kaip Lenkija elgėsi. Deja, nebuvo, visiškai nieks nėjo tuo keliu. Iš tikrųjų, negalėčiau daug detalizuoti apie Lenkijos modelį, bet Lenkijos modelis yra tas orientuotas vis dėlto į pagalbą šeimai. Yra normalu, yra
tikrai šeimų, kiekvienoje visuomenėje, kurios nesusitvarko psichologiškai su iššūkiais, taip toliau, tai yra didelis stresas, pasikeičia tavo kasdienybė susilaukus vaiko. Ir daug kam reikia padėti, bet tai būtent pagalba turi būti šeimoje, turi būti žmonės, kurie ateina, kurie tavęs negazina, kurie tau kažką tai siūlo, pataria, padeda, o ne grasina, arba tarp eilučių nesupranti, kad tau čia gali baigtis to, kad tavo šeima bus išardyta. Lenkijoje buvo aukščiausių lygių šitas požiūris apginti šeimą, įtvirtintas, kiek aš žinau, jų dabartinis prezidentas prieš tapdamas politikų buvo teisininkas ir gynė būtent šeimas, iš kurių buvo bandoma atimti vaikus, taip pat ir užsienio atvejuose, man atrodo, ir Norvegijos kažkokie atvejai. Ir tai labai prisidėjo prie jo tokio įvaizdžio žmogaus, kuris yra pirmiausia žmonių ir šeimų pusėje. Tai Lenkijos tas požiūris buvo toks, Lietuvos požiūris, jeigu jūs norit palyginimo, tai Linas Linkevičius, ne vieną, užsienio reikalų ministras, ne vieną kartą viešai pasakė, kad nereikia gerti ir muštis, nereiks verkti po to, kad vaikus atima. Lietuvos užsienio reikalų ministras, kuris turėtų atstovauti Lietuvos piliečių interesus ir teises užsienyje, viešai faktiškai valstybės vardu jų išsižadėjo ir pasakė, kad tvarkykitės patys jūs ir kalti. Kai tuo tarpu bandė kai kurios institucijos ar žemesnio lygio tarnautojai arba nevyriausybinės organizacijos tiems lietuviams, tam praradusiems teisę į vaikų priežiūrą, vienai par kitai padėti, aukščiausių lygių buvo pasakyta, kad nepadėkit, mes tai nepadėsim, jie patys kalti. Gėrė ir mušėsi. Kas apskritai yra nusikaltimas tą sakyti, kai tai nėra įrodyta. Ar ne? Kalties prezumcija. Tai toks vat Lietuvos požiūris. Aišku, yra kažkiek logikos būtų sakyti, kad, na, neaiškinkime Norvegijai, kokie turi būti pas ją įstatymai. Mano tokia pozicija ir buvo, mes neturėtume aiškinti Norvegijai, kokie turi būti pas ją įstatymai. Ir ne, jeigu mes nuvažiuojame į tą šalį ir toje šalyje yra tokia tvarka, na, tai mes turim laikytis tos tvarkos, ar ne? Bet nebuvo taip, kad nuo tos tvarkos kentėjo tik atvykę iš vidurio Europos ar ten iš kokios Indijos. Indija beje labai gynė savo piliečius nuo tokių atvejų. Ne, absoliuti dauguma nukenčiančių nuo to buvo patys norvegai. Dabar neprisiminsiu skaičių, bet berods iki 10 000 vaikų buvo paimama Norvegijoje iš tėvų ir absoliuti dauguma tų tėvų būdavo norvegai. Nors jie jau dešimtmečius turi tą sistemą, kuri tarsi turėtų perauklėti visuomenę, bet pasirodo prigimties niekaip negali perauklėti. Nes smurto samprata, kaip pas mus dabar daryta taip ir ten, buvo tiek išplėsta, kad bet kas po ją gali patekti. Ir iš tikrųjų šiais laikais internetas leidžia pasiekti bet kokią informaciją, ar ne, kartais ir klaidingą informaciją, bet reikia ją tikrinti, tai yra daugybė absurdiškų atvejų, kai vaikai atimami dėl to, kad mama prieš jau susilaukdama turėjo psichologinių problemų, kokių nors depresijų ir panašiai. Dėl to, kad jų virsvoris, sakykim, vaikas turi virsvorio, vaikas atimamas. Tėvai per seni, jie, vadinasi, vaikas potencialus našlaitis, jeigu susilaukdamas, sakykim, kokių 50 metų. Bet tai tu jį atimirksniu padarai faktinių našlaičių, jeigu tu jį atimi. Ir taip toliau. Indų buvo labai skandalingi atvejai, kad vaikai pagal indiškus papročius valgo rankomis. Buvo pastebėta mokymo įstaigose, gal darželį, kad vaikai valgo rankomis, vadinasi, čia yra, nu, jie nėra išauklėjami, nekultūringi, jie negauna išsilavinimo elementarių elgesio normų ir juos reikia irgi atimti. Ir taip toliau. Tai akivaizdu, kad pati Norvegija turi labai neteisingą sistemą, nuo kurios kenčia patys norvegai, todėl ją galima kritikuoti, ją reikia kritikuoti. Ir tiesą sakant, po to, kai Norvegija pralaimėjo tarptautiniuose teismuose dėl šito klausimo kaip žmogaus teisų pažeidimo, nes toks vaikų atėmimas, ypač iš imigrantų, toks vaikų atėmimas yra daugybė žmogaus teisų pažeidimas, prarandama teisė į tapatybę savo tikrąją ir taip toliau. Tai, na, manau, laiko klausimas, kada įsitvirtins vis dėlto požiūris, kad Norvegija yra klystanti šalis ir kad tas modelis yra įdingas, o mes kaip visada, na, ne visada, bet kaip dažnai atsitinka, Lietuvoje bandėm kopijuoti madą, kuri jau nueinanti. Tai, aš manau, čia yra tai, ką mes darėm. Bet mes ir tas taisyklės perkelėm į Lietuvą kartu su tuo įstatymu, nes buvo, kada galima ten tie grėsmių lygį, kada galima, reiškia, paimti vaiką, tai ten buvo ir higienos nesilaikymas, ir jeigu ten po 10 valandos dar vaikas nemiego, ten kaimynai pamato per langą, kad tenai jisai dar sėdė prie kompiuterio, reiškia, gali apskusti, jau čia jau tėvai neprižiūri vaiko, ir viršsvoris, na, faktiškai buvo, na, atvertos duris, kad tu pagal bet kurį pretekstą tu galėjai bet kurį vaiką faktiškai paimti. Taip, taip. Pati baisiausia vieta viso to reformos, negali sakyti net įstatymo, tai buvo paketas įstatymo ir pačios reformos buvo neapibrieštumas būtent esminėje vietoje, kas vis dėlto yra tas pavojus vaikų ir smurtas prieš vaiką. Smurtu prieš vaiką pagal tai, kai buvo apibriešta tame įstatyme, kurį pavyko 17 metais prastumti,
tikrai logiškai galėtų būti ir priverstiniai namų ruošos darbai, ir draudimas eiti į lauką, ir draudimas žaisti kompiuteriu, subarimas, pakeltas balsas, tai čia jau abejonės nėra, kad galėtų būti smurtas. Ir pati didžiausia demagogija šitą klausimą visada buvo kartojimas, kad tai jūs už vaikų mušimą, jeigu jūs prieš šitą įstatymą. Būtent. Vaikų mušimas buvo uždraustas seniausiai. Aš suprantu, kad Lietuvos visuomenėje dar yra žmonių, kurie laiko, kad viskas yra gerai su vaikų mušimu. Tai čia atsiras klausimas, iš švietimo reikalavo ne kažkokių įstatymų. Bet įstatymais vaikus mušti buvo uždrausta seniai. Uždrausta keliuose skirtingose įstatymuose, tiek smurto artimoje aplinkoje, tiek baudžiamajam kodekse taip toliau. Štai numatytos bausmės ir viskas, ko reikia numatyti. Čia buvo būtent sukurti nauji smurto atvejai, ar ne, kategorijos kažkokios, kurios buvo labai lankščios, labai plačios, pasiduodančios interpretavimui. Ir buvo kiekvieną kartą, kai kas nors to piktinosi, buvo kartojama, a, tai jūs už fizinės bausmės. Buvo charakteringas epizodas, kai 6 Seimo nariai, vat būtent tuo laikotarpiu, 17 metų pradžioje, užregistravo pataisą, kur tiesiog išbraukė vienoje vietoje atskirai paminėtą fizinės bausmes, nes jos kitoje vietoje jau pateko po apibrėžimu to smurto. Ir tai buvo tiesiog perteklinis momentas teisinių požiūrių. Toj garsus ir protingi aktoriai, dabar nebeatsiminsiu pavardėmis, paleido per internetą tokią skrajutę, kur tie 6 Seimo nariai su nuotraukomis ir už vaikų mušimą, už fizinės bausmes. Tai va tokios propagandos, demagogijos ir psichologinio teroro sąlygomis vyko to sprendimo priėmimas. Aš nesistebiu, kad Seimas pasidavė. Vis dėlto tai yra gėda, kad Seimas pasidavė. Ten reikėjo atstovėti, labai daug konkrečių šeimų, tėvų ir vaikų po to nukentėjo, jų gyvenimai buvo išdrastyti dėl to, kad tada Seimas pasidavė. Nu, bet tas įstatymas ir toliau, dabar jį bandoma taisyti ir net norima atimti teisę, kad tėvai negalėtų skųsti, jeigu vaikas paimtas teismui. Dabar vėl vyksta taip tyliai, ramiai, gražiai po šitą visą pandemijos ir to karantino priedangą. Tie vaiko teisių, tie norvegiški vadinamieji gynėjai, jie toliau, jie nenurimė, jie toliau pinklės rezga. Pandemijos ir karantino čia net nelabai prireikė. Visą tą laiką po 17 metų, ypač po to, kai iš pradžių buvo nemažai tėvų, kurie patyrė tą terorą, bet nedrįso kreiptis. Vis tiek jau buvo stigma uždėta. Greičiausiai, kad jeigu iš tavęs atėmė vaikus, 50% žmonių, jeigu tu paviešinsi savo istoriją, galvos, ai, na čia, gal asocialus, gal gėrė, gal pats kaltas. Taip kaip ir aukščiausių šalies vadovai siūlė tuo metu galvoti. Galų gale atsirado Kručinskų šeima, kuri drįso pasakyti, drįso, kad būtų viešinama jų istorija ir kad jie nori kovoti viešai iki galo iš to klausimo. Nuo to momento pradėjo slinktis tas jau toks Seime, atsirado drąsos, kad na tai taip, reikia redaguoti šitą įstatymą, reikia apkarpyti tas galias, kurios čia buvo suteiktas. Ir įstatymas, dabar nepasakysiu tiksliai kada, ko gero 18-19 sandoro, įstatymas buvo visai neblogai pataisytas. Toli gražu netobulo ir ne taip, kaip turėtų būti, bet pataisytas daug geriau, negu kad buvo 17 pradžioje. Kas tada įvyko? Tai socialinės apsaugos ir darbo ministerijoje, tarnautojų lygmenyje, aš nemanau, kad ministras yra fanatikas šito klausimo, bet jis akivaizdžiai neturi valios ir stuburo atstovėti ir apginti šeimas šito klausimo. Tai žemesniam lygmenyje buvo pradėti kurti poįstatyminiai aktai, kurie vis tiek įtvirtintų tą šakalienišką tvarką, nepaisant to, kad įstatymas pataisytas. Porą paprastų pavyzdžių, čia dar reikia pastebėti, kad 19 pačiai pabaigoje, man atrodo, kad gal gruodžio 30 buvo patvirtintas naujas ten tų atvejų tvarkos aprašas. Jis yra vietoj grėsmių lygių tų lentelių, grėsmių lygius panaikino, dabar yra tvarkos aprašas, kuriame, nors įstatymas numato, kad vaikas gali būti paimamas tik esant realiai grėsmiai vaiko sveikatai ir gyvybei, ten atsiranda ar įvairūs, ar kiti atvejai, ten grėsmė psichiniai, dar kokiai nors sveikatai, taip toliau. Atsiranda net tokie išvedžiojimai, kaip antai, jeigu nėra galimybės vaiko perkelti su visa šeima, kol yra sprendžiamas tas kažkoks galimai vaiko teisų pažeidimo atvejis, tai tada vaikas perkeliamas vienas. Įstatymas tos galimybės nenumato, poįstatyminiai aktai numato. Ir taip toliau. Tai poįstatyminiais aktais yra bandoma grąžinti tą tvarką, kurią buvo prastūmusi šakalienė, nors dabartinis įstatymas tokios baisios tvarkos jau kaip ir neleistų. Kodėl aš ir sakiau, kad pati institucija turi būti naikinama? Nes visa šita sistema, ją atėjo, iš idėjos atėjo žmonės,
pinigų srautai, kurie dabar turi pasiteisinti, ar ne, nes investuota, kaip ta šakalienė sakė, 8 milijonai įdėti, 30 milijonų būtų, ar ne 300 milijonų būtų reikėję, kad sistema tikrai gerai veiktų, suprask ilgoje perspektyvoje. Straipsnėje, nuo kurio turbūt kilo mintis šitos laidos temai, aš su nuoroda tą jos frazę esu įdėjęs. Ir ką mes turim dabar? Turim sistemą, kuri būtinai nori tą tvarką įgyvendinti. Kaip neseniai, beje, parašęs tą patį straipsnį, sužinojau, man parašė keli studentai dabartiniai, būtent šitų socialinio darbo ir panašių temų, sako, mus jau ir universitete ruošia, kad iš esmės tėvystė yra toks dalykas, kuriam reikia išsilavinimo. Kad nėra iš prigimties gebėjimas būti tėvu, motina, kažkas, ką tu... Aišku, visada su sunkumais, su iššūkiais taip toliau, bet ką kiekvienas žmogus gali padaryti? Ne, tėvystėje turi būti ruošiama kursais, žmonės turi būti sertifikuojami ir anksčiau ir vėliau mes prie šitos tvarkos ateisim. Bent jau tokia nuotaika, nežinau ir visi, bet dalis dėstytojų šiandien taip ruošia socialinio darbo ir panašių disciplinų studentus. Tai šita sistema yra užsisukusi ir aš nematau, kaip įstatymo pakeitimai galėtų ją sustabdyti. Reikia nebe įstatymo pakeitimų, reikia visą ardyti lauk, kas taip išgazino čia kai kuriuos kritikus žiniasklaidoje po to teksto ir reikia grįžti prie seno modelio ir tada jau taisyti jį. Tai bet kas tą gali padaryti, čia tik tai politinė valia reikalinga, iš esmės taip? Na, man atvaizdu, kad šiame Seime jau toks pokytis tikrai neįvyks. Pažiūrėsim, koks bus kitas Seimas. Dabar, vienas dar momentas, kurį čia jūs man atkreipė dėmesį, yra tas, kad dabar, kai sukurta centrinė nacionalinė ta vaiko teisių apsaugos ir įvaikinimo tarnyba. Taip. Ji yra iš esmės pavaldi kaip nors tik socialinės apsaugos ir darbo ministerijai, kurioje nėra jokios nei politinės, nei apskritai valios kažką tai sustabdyti, apginti ir taip toliau. Savivalda niekaip tieštis nebegali, ką anksčiau galėdavo. Dabar, jeigu yra tie kažkokie atvejai, tėvai kreipiasi į savivaldybės tarybą, į seniūnus, į merą, į ką nors, jie visi sako, nieko negalim, juos kontroliuoja tik Vilniui, o faktiškai iš vis nekontroliuoja. Tai dar vienas veiksnys čia yra vaiko teisų apsaugos kontrolierius. Kai jūs klausėt apie Lenkiją, man ten reikėjo šitą paminėti. Lenkijoje vaiko teisų apsaugos kontrolierius nuolatos kišosi į piknaudžiavimo galiomis atvejus, kai buvo bereikalo atiminėjami vaikai. Lietuvoje tai irgi yra pagal įstatymą pirminės funkcijos vaiko teisų apsaugos kontrolieriaus stebėti darbą įgyvendinimą įstatymo. Paskutinė funkcija, penkta ar ketvirta, žodžiu, paskutinė buvo įrašyta įstatyme teikti siūlymus įstatymų tobulinimui, teisinės bazės tobulinimui. Bent jau Edita Žiobienė, kuri buvo šitas pareigas ėjo tuo metu, kai visi šitie skandalai ir vyko, ir įstatymo virsmas vyko, ji tik tą paskutinę funkciją ir atlikinėdavo. Jinai niekada niekur viešai nepasisakė dėl tų piknaudžiavimų, bereikalo atimtų vaikų taip toliau. Jinai nuolat kartojo, kad reikia dar suteikti daugiau galių, reikia čia sustiprinti, reikia finansų pridėti dar kažko, tai kad iš esmės identiškai kartojo tai, ką kartodavo Šakalienė. Tai Žiobienė, kaip vaiko teisų apsaugos kontrolierius, vietoj to, kad kontroliuotų tą instituciją, kartodavo tai, ką ir Šakalienė sakydavo, kad reikia padaryti. Iš esmės užsiminėjo politinė lobistinė veikla. Tai čia toks dar vienas fundamentalus, sakyčiau, skirtumas nuo situacijos Lenkijoje. Bet jau ta sistema, ar jinai nėra per daug jau įsišaknijus, nes matome, na, jeigu įstatymo priėmė, tai vadinasi, jau buvo subrendusi situacija, bent jau sistemiškai, instituciškai. Mano galva, kaip tik ji nebuvo subrendusi. Tai buvo vienas daugiau tokių retesnių gal atvejų, kada jokių prielaidų nėra pribrendę, bet yra pasinaudojama konkrečiai, aš sakyčiau, informacinė krizė, ar ne? Vaiko tragedija, to mato tragedija buvo labai reali, tikra ir skausminga. Tai, kas iš jos buvo padaryta, tarytum sisteminė visos Lietuvos problema. Ir tas puolimas žiniasklaidos, tas pasitelkimas vadinamųjų influencerių, visokių žvaigždučių iš šou pasaulio, kurie ėjo prie Seimo, ten dėjo lėlės, dedė žvakeles, keikė tuos politikus, kad jie čia vaikžudžiai ir dar visokie kodė. Visa tai buvo toks trumpalaikis efektas, jie patys, aš nebijoju, suprato, kad ilgai tokios aplinkos ir atmosferos neišlaikysi, bet tuo metu buvo atsidarę, kaip politikos moksluose sakoma, galimybių langas ir ta galimybių langų buvo pasinaudota. Faktiškai pusę metų po to, pusę metų prieš tai tokio galimybių lango nebuvo, nes tokio širšalo nebuvo sukelta ir įvaizdžio visuomeniai, kad štai čia dabar masiškai Lietuvoje žudomi vaikai. O tada užteko iš esmės dviejų atvejų. Vienam rajone buvo įmestas vaikas iš šulinį ir mirė, kitam rajone buvo tas mato atvejis. Pirmasis atvejis vienareikšmiškai yra kaltė
dar ankstesnėje vyriausybėje padarytos policijos reformos, kada buvo masiškai mažinama etatų ir tiek, kiek tu sutaupėjai mažindamas etatų, tai išdalini tuos pinigus didindamas algas likusiems. Tai gal didmiesčiuose ne, bet provincijoje tai yra vieša paslaptis, kad yra tiesiog trūksta žmonių, kurie galėtų pasiekti nelaimės atvejus. Ir ten buvo konkrečiai irgi pasakyta, jau sumeluodama rajoną, bet tas vaikas, kuris buvo įmestas į šulinį, policininkai sakė, jeigu būtų mūsų tiek, kiek buvo prieš reformą, tai matydami, kokius kilometrus turim dengti, tai viską mes nebūtume suspėję. Čia nespėjom, bet išeitis buvo išplėsti smurto sąvoką, tarsi prieš tai buvo leidžiama mest vaikus į šulinius, o jau kai šakalienės reformą priėmėm, tai tada neva jau nebegalima. Na, bet dabar jau liktai ir šeimos gynėjai, sako, va, naujoji vaiko teisė tarnybos, reiškia, vadovė, kaip ir Kukuraitis, yra dirbusi karite, kad, reiškia, labai jau liktai ir teigiamai vertina naują vadovę, kaip jūs galvojate. Tai, nes, bet mes, kaip čia kas nors gali tai paveikti tas vadovas, tą sistemą, ar nes mes matome Kukuraitį, na, jis irgi iš karito, bet poįstatyminiai aktai yra štampuojami ir sistema tik tai tvirtinasi, niekas nesikeičia. Čia yra du ar gal net ir daugiau aspektai. Vienas tai, kad taip, vadovas nebūtinai gali pakeisti instituciją, kai jinai jau yra pagavusi kryptį, turi, sakykime, personalą, visą kolektyvą, kuris nusiteikęs vienaip, jeigu vadovas ateina nusiteikęs čia taip, nu čia jau vadybos ABC nebūtinai jam pavyks apsukti tos institucijos darbo, ypač jeigu tai yra biurokratinė institucija, mažiau lanksti, su mažiau galių daryti, kaip vadovas nori. Kitas dalykas, jau su Kukuraičiu, aš tiek žinau, labai daug katalikų, tokių krikščioniškų tradicinių pažiūrų žmonių, kurie matydami tą faktą, kad štai jis ateina iš karito, jis ten pradžioje pasisakė keliuose interviu, kad jis už tradicinę šeimą, jo krikščioniškus pažiūras, na, dėjo viltis, kad na, šį kartą čia bus ramiau ir saugiau toje socialinės apsaugos srityje. Na, pasirodė visiškai priešingai, kad tai yra žmogus, kuris nesugeba jokios savo valios įteikti, pastatyti prieš faktą, kad bus taip, ne kitaip kitiems. Priešingai, žmonės aplink jį, žmonės tiek dirbantys ministerijoje, tiek ateidantys iš nevyriausybinių organizacijų, iš esmės jam primetė savo darbotvarkę ir jis vengdamas konfliktų tą darbotvarkę priėmė ir vykdė. Ir aš bent jau manau, negaliu šiais tyrimais pagrįsti, kad kaip tik tas va toks atėjimo iš karito biografija, ji kaip tik didina šansus, kad žmonės tokie ir bus. Šiandieninė katalikybė, o čia bus labai baisi frazė, šiandieninė katalikybė yra linkusi visiškai akcentuoti gailestingumą, švelnumą, tokius nekonfliktinę reikalo pusę, pavadinkim, ir visiškai pamiršta teisingumą, griežtumą, kad katalikas visų pirma turi pareigą atstovėti tiesą, kaip jis ją supranta ir supranta nesubjektyviai, kiek jinai suderinama su jo tikėjimu, kuriuo jis tikė, ar ne, ir tą tiesą apginti, kad tai yra jo pareiga, kad mes negalim užsimerkti prieš kažkokias neteisybės. Yra susikoncentruota visiškai neproporcingai tokį emocinį švelnumą, nekonfliktavimą, buvimą draudiškai, kas taip laviruoja ties tą politinio korektiškumo ideologiją, kad iš tikrųjų labai dažnai katalikai tiek Lietuvoje, tiek ir visame pasaulyje, ypač vakarų pasaulyje, jie tiesiog visur, kur nusileidžia, parduodami tiesą mainais į nekonfliktavimą. Ir aš manau, kad tas pats įvykia yra ir socialinės apsaugos ir darbo ministerijoje. O dabar, jeigu truputėlį vėl grįžtant prie Lietuvos ir tam Europos kontekste, ar ne, tai o Vengrija, vaiko teisio apsaugos sistema, na, ten irgi yra šeima labai ginama iš esmės, kaip, na, turbūt dar griežčiau negu Lenkijoje. Gal galėtumėt palyginti? Neapsimesiu, neišmanau Vengrijos modelio dėl vaiko teisio apsaugos. Matau, kad yra daugybė visų kitų dalykų aplinkui, tai yra daroma labai daug teisinga linkme, tai yra stiprinant šeimą, ta, kaip prieš tai kalbėjom, jos stabilumą, socialinį, finansinį, visokį kokį saugumą, galų gale patį įvaizdį apie tai, kas yra sveikintina ir siekna visuomenėje. Ir mes laikom, kaip kad manau, kad Lietuvoje šiandien yra tarp jaunų žmonių daugiavaikė tėvystė, na tai čia kažkokia tarytum nesėkmė, ne, čia gyvenimas, kur nelabai išėjo. Bet juk karjerą turėtum daryti, jeigu nepadarėjai karjeros, tai kažkas čia ne taip. Tai Vengrijoje nėra stumimas toks modelis, Vengrijoje vis dėlto yra tas modelis, kad šeima yra sėkmingas, prasmingas, turiningas gyvenimas. Ir ten iš tikrųjų sunku būtų net išvardinti. Tiek ideologinius karus vengrai gan ryštingai laimi, nes
Čia ypač beje konservatoriai, kaip mes prieš tai kalbėjom, konservatoriai, kurie bando apsimesti, kad jie yra vis dar konservatoriai, nors iš tikro liberalus. Šeimos klausimas yra vienas iš tų klausimų, kur neišeina taip apsimesti, nes labai aiškiai parodo, kas esi. Jie yra atradę tokią ideologinę formulę ir dažniausiai Navickas iš Bernardino atėjęs ją įgarsina, kad na, supriešina praktinę pagalbą šeimoms su tuo karu dėl šeimos sampratos. Ir sako, na, nebekariaukim dėl šeimos sampratos, o padėkim realiai konkrečiam šeimoms. Šitas supriešinimas yra visiškai demagogija. Bus šitie dalykai vienas kitam neprieštarauja. Ir jeigu tu nori padėti konkrečiam šeimoms, tai prieš tai turi laimėti tą karą dėl supratimo apskritai, kas yra šeima. Tai nėra teorinis teiginys, praktika įrodo. Padeda konkrečiam šeimom daugiausiai, labiausiai būtent to šalis, kurios laimė ideologinį karą dėl to, kas yra šeima. Vyras ir moteris, ar ten 150, dar tiek nėra jokavių, tik 72 lytis kol kas yra siūlomos genderizmo ideologijos. Tai štai Vengrija, kaip mes ją bevertintume gal kitose srityse, bet šeimos klausimais ten yra tiek tos ekonominės visos pagalbos šeimai priemonės įvairiausios, suteiktos, tiek yra apsispręsti dėl visų lyčių keitimų, ne dėl vienalyčių santokų, ne, ten nėra draudžiami abortai, bet ten yra imtasi labai daug pagalbos priemonių, apie kurias Lietuvoje vat, pašneka, kaip tik ateina koks nors naujas politikas, net įskaitant gal Dalią Grybauskaitę 9 metais. Visi sako, taip, abortai ten labai blogai, reikia šviesti visuomenę ir ten sudaryti sąlygas krizinėms neštumams spręsti. Kas yra tiesa, būtent taip ir reikia. Bet niekada niekas nesima. Nes čia yra tiesiog toks burtažodis, kad atstotų tuo klausimu nuo politiko visuomenė. Tai štai Vengrijoje iš tikrųjų nors draudimo nėra, bet yra imtas daug tų pagalbos priemonių, krizinio neštumo atvejais taip toliau, ir abortų skaičius mažėja. Tai visais tais aspektais, kokiais tik paimsi šeimos gyvenimą, ten yra imtasi priemonių teigiamą linkme. Ir jeigu tokiam kontekstai jūs klausot manęs apie vaiko teisę apsaugą, aš nebejoju, kad ten irgi yra labiau lentiška kryptimi veikiama, negu kad norvediška. Tai jo vis tik tai tas titano, aš dabar tik sakau, čia tarp liberologinis, tas toksai, žinot, ir tas idėjų, ideologinis, tas titano mūšis, nes faktiškai dabar kaunasi dvi ideologijos, ta liberalioji ar ne, ir ta krikščioniškoji šeimos sampratos atstovėjimo. Tai kaip jūs galvojat, Lietuvoje pas mūsų vis tik tai pavyks nugalėti tą liberaliją? Nes na, da, toksai balansas, na, dar sirties balanso riba, nors atrodo, čia jau likti ir nugalėti liberalioji ideologija. Tačiau mes matome, kad per visuomenės tos mitingus ir aktyviai dalyvauja tikrai šeimos labai stipriai. Na, vis tik tai nu, neleidžia tos svarstyklės, kad visiškai va taip, va, ta šeima, kad va taip va jau nusileisti visiškai. Man, iš tikrųjų, turbūt nevargčiau, nedalyvaučiau ir ramiai savo dirbčiau, jeigu netikėčiau, kad neįmanoma yra šito laimėti. Aš manau, kad yra visos galimybės tai prigimti ir tradicinį gyvenimo būdą ir moralės normas ginančiai, sakyčiau, visuomenės daugumai apsiginti ir tą mūsų gyvenimo būdą išsaugoti. Viskas priklausys nuo to, kiek pasyvus būsim ar ne. Nes Lietuvoje situacija, kaip ir daugelėje mūsų regiono šalių, yra tokia visuomenė, yra už tradicinės moralės normas, elitas, jeigu taip galima sakyti, gal čia kabučių reikia, žiniasklaidos grupės, lobistinės grupės, kai kurie politikai, dažnai labai teisininkai, yra už tą, vat, čia vis dėlto reikia grįžti prie to žodžio, neomarksistinį, ar kaip dabar dažnai sako ir beveik tampa norminių žodžių leftistinį, ideologinį projektą, kad pagal kurį mes turim panaikinti visus tradicinius tapatumus, tradicinės moralės normas ir išlaisvinti žmonės būti, ko jie nori. Na tai čia labai toks išraištingas pavyzdys yra tas lyties keitimas, nes jis labai parodo, ant kiek žmogus išlaisvintas būti, ko jis nori, net jeigu tai jo objektyviai biologijai prieštarauja. Bet iš tikrųjų, na, įvairiausiais aspektais principinė nuostata yra tokie išlaisvintim žmogui, tegu jis būna, kuo tik jis nori, tikrovė yra nesvarbu. Tai visuomenė yra tradicijos pusėje, pastangos, pinigai, lėšos, įtaka, įtakingiausi žurnalistai, va, jeigu kokį Delfi apklausą pažiūrėtumėte, įtakingiausių žurnalistų sąrašus, ten, kur viršui vis atsidurė Jatilaitis, tai jie visi, ne visi, bet dauguma tų žmonių yra be abejo iš tos, va, kabutėse pažangos, progreso pusėje. Palanku galbūt, aš tikiuosi, Lietuvai yra tai, kad vakarų pasaulyje, kurį mes visada, kaip prieš tai jau sakiau, kopijuojam ir dažnai aklai kopijuojam, tos svarstyklės jau svyra prigimties naudai.
tai pavadinkim. Nėra aišku dar, kad taip ir įvyks, bet lyginant pastarąjį dešimtmetį, prieš 10 metų atrodė daug užtikrintesnė šitų leftistinių jėgų pergalė, negu kad dabar. Dabar yra viskas pakankamai neaišku. Ir jeigu taps naujaja mada, naujaja ideologinė kryptimi vakaruose, prigimties išsaugojimas, tai čia mums net nebereikės kautis. Greitai vėl žmonės, kurie iš komjaunimo uniformų pasikeitė į liberalų uniformas, dabar vėl taps trečią kartą žiūrėtit gal ir krikščionių uniformomis pasipuoš. Tai yra daug būdų apsiginti, bet faktas, kad niekada negali laukti, kol kažkokie globalūs procesai išgelbės tavo visuomenę. Visuomenė turi gelbėtis pati ir tik tada jinai bus verta to išsigelbėjimo. Tai ir Lietuvos visuomeniai šitą pastabą ypač tinka, nes jūs padyrėt, kad aktyviai dalyvauja. Aš tai sakyčiau, kad labai neaktyviai dalyvauja. Lietuvos visuomenė yra labai pasyvi. Na, dar Skandinavai už mus yra pasyvesni, bet šiaip, jeigu pasižiūrėtume, na, tai ir Višegrado šalyse, ir Vakarų Europoje, ir ypač, aišku, Pietų Europoje, jeigu žmonės yra nepatenkinti tuo, kaip sprendžiami valstybės reikalai, jie eina, sako, kartais gal ir chaotiškais, brutaliais būdais, tai na, čia atskira bėda, bet jie netyli. Lietuvoje visas pilietinis aktyvizmas reiškiasi virtuviai, burbant prie televizoriaus, kad kažkas negerai. Aš negaliu pamiršti, kai prieš kelis metus priėmė tą darbo kodeksą liberalų, visos apklausos rodė, kad prieš 90% žmonių yra prieš. Ir nieko neatsitiko. Ir priėmė. Ir nieko neatsitiko. Ir Lietuvoje politikai žino. Ir tai yra pats blogiausias dalykas mūsų politikai. Tai yra didžiausias peilis mūsų demokratijai. Lietuvoje politikai žino, kad ką tu padarysi, nu nieko neatsitiks. Ir todėl, ką žmonės nori, kokia yra visuomenės nuomonė, kokios jų pažiūros, na tai yra antrailis dalykas. Jeigu kokios nors ar konfederacijos, ar lobistų grupės, ar ideologinės nevyriausybinės organizacijos prieina prie tavo ausies, atsisėda kabinete ir sako, na ten įsidėkit vardą, ko norit politiko, padarykim taip ir taip, tai šitas vienas įtakingas žmogus, kuris atstovauja kažkokią įtakingą grupę, tau jis yra daug realesnis, daug baisesnis ir daug įtakingesnis negu tie šimtai tūkstančių kitaip manančių žmonių kažkur savo namuose virtuvėse. Ir va šitą mums reikia persilaužti, čia yra mūsų kaltė, niekieno kito. Na, gal turi naują kartą išaugti, ar turi ateiti į valdžią tą nepriklausomybės laikų kartą, nes, na, yra žmonės vyresni ypatingai, ar ne, kurie, na, ir dar trėmimus prisimena, ir puikiai žinome, kas buvo išdarinėjamas su disidentais, ką KGB kaip kankindavo ir ką išdarinėdavo, bet to nepamirškime, dar čia netiek jau labai senas ir tas guminių kulkų balius, ar ne, prie Seimo, kai žmonės susirinko po naktinių reformų ir buvo apšaudyti guminėmis kulkomis. Iš dalies, taip, kaip ir jūs sakot. Taip, ir dabar tu žinai, kad na, ir dar patogiai prisipirko to vandens tų patrankų tenai purškimų, ar ne, kad jeigu žmonės ten protestuos, tai ir jie parodė, kad va, mes galingi, jūs tik pabandykit, mes turim priemonių prieš jūs. Bet tos visuomenės, į kurią aš siūlyčiau lygiuoti šitais klausimais, jos neišsigasta patrankų, išsigasta tie patys prancūzai, nors prancūzai mano galą perlenti lazdą, bet jie neišsigasta nei patrankų, nei kulkų, nei ten kodžio nutraukto piršto, jeigu jiems atrodo, kad tas reikalas yra svarbus. O mes tuo tarpu išsigastam. Ir aš nedrįščiau kelti visko, visų vilčių sudėti į tai, kad pasikeis kartos. Kiekvienoje kartoje yra patys įvairiausi žmonės ir mes visada nuvertinam, aš pastebėjau, ypač vyresni žmonės linkę nuvertinti tai, kaip labai tėvai veikia savo vaikus ir persiduoda tas pačios pažiūros, tas pats santykis su valstybė, tas pats ten abejingumas arba neabejingumas ir taip toliau. Lietuvoje buvo pačioje nepriklausomybės atkūrimo pradžioje, Kuoliui būnant švietimo ministru, nuspręsta kuo labiau nepolitizuoti mokyklos. Kad tik neduok dievę, tai netaptų partinės agitacijos vieta. Ir tai buvo sukurta iš vis apolitiška mokykla, kuri to santykio, to domėjimosi, to kažkokio ryšio su šalim nekuria. Kuria labai dažnai mokytojų atskirų dažniausiai istorijos mokytojų pastangom ir iniciatyvą, bet tai nėra valstybės pastangos ir politika, tai yra atskirų žmonių, kurie turi entuziazmo ir valios to imtis darbas. Ir mes šiandien gerokai per mažai darom kaip šalis, kad su kartu kaita ateitų ir požiūrio kaita. Tai, kad žmogus gimė po nepriklausomybės, nereiškia, kad jam sąmonėje bus nepriklausomybė. Ačiū Jums už pokalbį. Ačiū Jums. Taigi, šiam kartui tiek. Na, o Jūs nepamirškite užsiprenumeruoti komentaras TV YouTube, jeigu dar to nepadarėte, kad visada būtumėte informuoti apie naujas laidas. Sudie.